Πας παιδί μου να μπούτε που μπορώ. Μέρες κυρδίες δεν ως. Κάς τι. Μπούνα είναι κατός. Νο παβαρίκον ως. Μέρες κυρδίες δεν ως. Μπούνα βίσα δώσ. Μπουμπουμπου. Σακ. Μέρες ατμητίες κυρδίες δεν ως. Μπουμπουμπου. Я про ним отвер Йонс, я про копійок, то не копійок Йонь, та в Ханамус. Йонс оригінал, со то те щодніц. Йонс оригінал. Болом лег опи мот приміт. Йона, ахуєна курва. Ну. Пес, Йона, тар жод. Да батава елей. Бай. Ну. Гівенимо теса буна мена карта амжина дайнойсе и мельзерн дите. Bet jūra tokia gedra, kodėl mane nemyli manęs visada. Bet jūra tokia gedra, atmink mane, mane pavasario va. Daina. Tokia gedra, atmink svajonėse dainose. Eimėlis atmink išpėdėse. Yra klausiausia garėtė. A tu kalsiu žodėl? Nemeselelis. Nemeselelis. Kas, dėkui žodėl. Kas, kokia žodėl? Nemeselelis. Jonis tik meselelį vaskas. Dūtų mums kolti, dūčiau į... Ja! Taip, taip. Dūčiau į žudėlį. Bet tu nedaugai kolti. Kuš, o kam tau buvo kamerą graitės, tik norėjau, tu sakė tik pavėselį. O taip, jie, on žinok, norėjai tik tą pirmąjį naktį šauti. Kad apsižanys į tu jie tik... Kas ta gė? Kas, davai, staigė. Kapis, vanžiom. Lim. Agi. Kasulin, draugą, va, kaptin, buvo, kad... Sak, pirmai naktį tik ta, vas, kas už kar, tik ta iššaut. I tada pirmai, te buvo. Kas tėl, kaptin, buvo stulin? Diko laužės. Didelė kabo, ciel. Ciel kabo. O, aš laužės. Ciel kabo. Lin norėjo, tu nikoje? Ne. Lin sakė, jau susidantė myglaus, gal krom, kap norėjau, tu nėk, blė. Išlaužė į to, žinok, atvira, išlaužė į los gal. Tu išsikalbėk dabar, kas, dėl ko te buvo, ką? Išlaužė los gal. Pirmųjų mėlį buvo. O dėl ko nedavė, šaut. Aš nėk nedavė, po antvori šaus. Ne, tik neišuvė. Diko neišuvė. Nu, čia viešiai, pirmųjų mėlį buvo į... Pirmai mėlį. A, į sekundą? Je. Matai, sekundą. Tu dabar negali pasakyti, kokį linkėjimą. Kas on širdys, gal? Blė, ten jis kūros, krivalas. Pažiūrėk dabar, žiūrėk čia šitą, sakyk linkėjimą. Myliu. Laukiu. Na, na, blė, čia geras. Ir lauk. Čia geras. Myli bučiuojai, ne? Myli bučiuojai. O man batalką matuos? Aliuk, skauda nori pasakyti. Ne, ne, batalką matuos. A norėt sužinoti to vieną atsakymą, suprunti. Kodėl to nedavė to naktį, na? A, na, išaudė. Na. Aš buvau susijaudinęs. Susijaudinęs. Jis negalėjo. Žiaurė. Jis nenorėjo. Pirmoji mėlį buvo. Bain, nėra. A tau su kiekvien per mėlį tepi? Taip. Dabar šaučiau. Dabar šautim? Bet jau pavojai. Bet dabar šautim, jeigu duotum. Ai dešimtuk patašim. Nu bet jeigu dabar daug davin šans toj padaryt. Ai dešimtuką patašim. Čia maštėlį, tu padarysi. Bet vyrs, bet vyrs. Tu iš kruo... Pohu, tas vyrs, nesai, nu. O mon pateks į mon sąskaitą. Tu žai, mon sąskaitą pateks. Nu jėzus, man jie pateks, jėzus man. Į dešimtuką. Ne, ne. Čia video. Čia bus pizdės, tai aš neužmušiu, bet... Ne, ne, į dešimtauką patekti. Kelionį tavo. Ne, ne, Jona reka į dešimtauką. Tu... Ten viršau, trauk. Viršau, įti, įdomu, tu ką. A, bet nuskamuoš. A, ant smaga gėrti viešo vėjtų. Ne viešo vėjtų, man ten ne viešo. Čia visai gėrimus, neturim. Tai kas, čia visai špesam. Aš tu jį tą lygį sutvargysiu, aš sutvargysiu. Nesutvargysiu, ne niekto. O jėzus, Marija. O jėzus, gerai. Gerai, baig, neužduk. A, gėri. Reikia gėti. Kam čia būtų? Va, subatavau. A gėri kas gal? Sudaužys 25 cent. Ne, tu ne, 25 cent. Nepalikti. Įsivaizduoju, Jona, kokį pinigą. 25 centą. Ne, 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 ne,
Aš bandau pagauti kadrą, kad nufotografuoju. Jeigu mane jau nepagausi, man tokių dalykų nepagausi. Aš nufotografuoju. Aš žinuosi. Aš nufotografuoju. A, ta, nu jau tai jo nepaėm. A galvoj, jo na tai nepaėm, jau iš kart. Vadina, tu mūsų gailėraš. Jebame bangų. Tu blama. Tu maždėl, aš jau numelį išbūsiu 5 mėnesį. Aš užpūsku, aš dabar vėl... Aš esu... Neužnumonės. Žurnalo pabaiga. Pabaiga.